19 metų mergina laimėjo bylą prieš kelias gydymo įstaigas. Už laiku nediagnozuotą ligą ji prisiteisė 25 tūkstančius eurų. Civilinis ieškinys grįstas tuo, kad dėl netinkamo ir aplaidaus gydymo mergina neteko galimybės natūraliai pastoti ir susilaukti vaikų. Priteista piniginė žala jai turės atlyginti Vilniaus centro poliklinika, Vilniaus miesto klinikinė ligoninė ir Vilniaus universitetinė ligoninė. Teisėjų kolegija konstatavo, kad negalima paneigti tikimybės, jog tinkamas ir savalaikis ligos nustatymas ir gydymas būtų padėjęs išvengti ligos progresavimo.